Labas rytas. Suraitytas. Senai lyjo. Galvoju, varau, padirbėsiu. Čia dar vis ta pati savaitė, kur aš dirbu ir nieko nenudirbu. Kadangi va toks oras, tai sugalvojau, kad turiu papildomo laiko. Laukia dirbti nelabai malonu, tai galiu nuvažiuoti pasiimti medžiagų. Tai judam, pasikraunam prie kabelę ir grįžtam atgal į kaimą. Ačiū. Pasikrovėm, važiuojam toliau. Nai. Atvažiuoju aš į kaimą, o čiagi manęs laukia staigmena. Vakar uošvis prapjovė, pasirodo, kelią. Tik bėda, kad turim sunkinančias aplinkybės. Šitiek lietaus, viskas plaukia, viskas šlapia. Tai šiaip ne taip, dasigrūdau iki čia. Jau žinojau, kad tai bus. Pasiėmiau karutę. Ir reikia į namus susivežti 10% stipresnė cementą, iš kurio paskui gausis betonas. Ir staigmena nesibaigė tuo. Jau čia viskas buvo pas mane apaugę. Tai prašau. O aš vis vakar per lietų, per mano šitas visus kalnus ir pakalnes, nes čiagi jau buvo išlekščiuota rudenį. Va, apipjovė žolę ir jau smagiau. Lauksim, kada galėsime čia jau pasiruošti normaliai vejai. Nu, o dabar kimbam prie tačkos ir darbų. Vienas. Du. Važiuojam. Nu, iš principo tai nėra blogai vis ne ant pečių. Du maišus nešti. Bet bazatai. Siaubulinė. Panašu, kad galima vežti gal ir po 3 maišus. Bet taigi aš niekur neskubu. Vis tiek to lietus pradės lyti. Spėkit, ar važiuodamas iš parduotuvės negavau lietaus. Dar kažkaip pagalvojau pardėj. Galvoju, gal šitos pakavimo plevelės paprašyti, kad apvyniot. Bet tai galvoju, kasgi čia? Vietoj. Per kitą kelią. Gal ne taip šlapia. Ką čia? Visur šlapia. Taip, 4 iš 15.
Nu ką, šiandien nauja lokacija. Atvežiau cementą, sunešiau ten pabuvau, ten apipjovėm, o vat aš šiandien sugalvojau paįvairinti savo dieną, kadangi nelyja. Bet yra belenkoks vėjas. Kelinta diena po tokio vėjo suprantu, kad pajūry gyventi nežinau, ar labai norėčiau. Nežinau, ar vėjas mano draugas, bet tenka susidraugauti. Ir su lietum, ir su vėju. Tai atsižymėm čia ir bandysim gal netgi gręžti. O čia bus reikalų man prasigręžti. Aš jau dabar jaučiu. Ten po apačia yra krūva senų kelmų, krūmų ir visokio kitokio gėrio. O tokio ilgio būtų idealu. Čia apie ką aš sakiau, kad tas papildomas 2 rankelės ir labai gerai. Bet kai nėra 2 papildomų rankelių, kojelės 2 kartus papildomai gali suvaikščioti ir atlikti tą pačią funkciją. Taip. Nu taip tikriausiai. Turiu gerą magnetinę ruletę. 4 metrų. Prašau. Taip, 6. 6. Ir dabar čia. Toks. Viskas čia neblogai. Tai dar pasakykite, jūs man mielieji, kad ir čia panašiai. Ir čia panašiai. Labai gerai viskas. Su šitą vietą ramus. Einu, nešuosi šniūro ir toliau žymiu, kur ką reikia. Matau jau dabar, kad man neužteks virvės, reikės jį dar atsinešti. Keista, koliukai netgi laiko. Taip, dabar man įdomu dar pasižiūrėti lygį. Kartais atrodo, kad mano 2 kairios rankos, betgi vis tiek, net ir kairiam ką tai išeina padaryti. Ir toliau jau bus gerai. Prametu greitai lygį, ar labai didelį perkritimą? Nelabai. Tas yra irgi neblogai. Čia nelabai. Reiškia, kad mano poliai bus beveik sulyg žemė. Nu tikrai taip. Gerai. O čia kas gaunasi? Geras. Šeštadienis. Paskutiniai atostogų patepimai. Dieną neleidžia dirbti. Tai dirbam naktim. 10:30. Nu, pasibaigiau šiandien pusę polių išsigręžiau. Šiaip ne taip. Aišku, užtenka čia gėrio. Yra šaknų, yra visko. Nu, bet va, pasidariau kitą naują pradžią. Vienos dar nepabaigęs. Pasidariau kitą. Nu ir, kaip žinia, tarpe nuo 10:30 iki 10:12 pats maloniausias dalykas yra uodai.